Birželio 15 dieną Punsko kovo 11-osios Lietuvių licėjuje vyko Gėdo ir Vilties dienos minėjimas. Renginio dalyvius pasveikino mokyklos direktorė Irena Marcinkevičienė. Gedulo ir Vilties diena, iš tikrųjų, ta diena yra Birželio 14-ąją, bet mes norėjom švęsti būtent šią dieną kartu su mūsų gerbiamomis viešniomis. Sveikinu mūsų tarpę ponę Zuzaną Urbonaitę. Vėliau licėjus mokiniai parodė trumpą meninę programėlę. Skambėjo tremtinių eilėraščiai ir dainos. Maža stotelė, ant perono sugulė vilkšuniai pilki. Eiliam kareiviai surikiuoti, ant bėgių vagonai tušti. Link jų mašinos lenkia arklius ir pilnus vežimus žmonių. Į vieškelius padvados suka, iš kaimo šunkelių kreivų. Pilki žmonių veidai sustingia, lietus, sargyba prieš akis. Atrodo, kad visi važiuoja. Tik kur, kodėl, kas pasakys? Tavo vardą tėvynė vis tarė ir gyvena vien tik tavimi. Verkšdžilvičiai palinkia prie kelio, lauks sugrįžtant motulė sena. Lauks manęs žalias kariai berželiai, bet ar aš dar sugrįšiu kada? Už kukuos gigutėlė palaukiai, už kalens gandras tėvo kieme. Kaip seniai vis dar laukėt, veltui šaukėt sugrįžti mane. Sugrįšiu aš pro kaimo seną klėtį, pro tėviškės išlaužytas tvaras. Bus nemono širdis nustojus plakti, žiema ledinį kaspina išties. Palauk manęs kučių žvaigždėtą naktį. Svarbiausias renginio akcentas buvo susitikimas su buvusia tremtine Zuzana Urbonaite. Viešnia įdomi pavyzdžiai papasakojo apie 7 lageryje praleistus metus. Žinokit, kadangi man, kai ištrėmė, buvo 14 metų ir aš į viską žiūrėjau 14-mečio akimis, man viskas atrodė ne taip baisu. Kada 14 metų, tada į viską žiūri kitaip. Ir jeigu sako, taip, buvo badas, aš nesakau, galbūt, kuriuos išvežė anksčiau. Mus išvežė 51 metais ir kai nuvežė, buvo duonos. Duonos užteko. Jeigu yra duonos, tada ne badas. Buvo aliejaus. Duona ant aliejaus pasikepdavom. Davė kažkiek tai cukraus nusipirkt. Mes išėjom jau antrą žiemą aprengti kaip tikri tarybiniai piliečiai kirst miško vėl. Buvo sunkiau, kai su savais drabužiais. Vatinės kelnės, fafaika, tai yra lengvesni. Pritaikyta, tikrai buvo pritaikyta, žinojo, kam juos siuvo, ir buvo pritaikyta nešiojimui. Renginiui baigintis mokytoja Gražina Bliūdžiuvienė papasakojo apie pernai Punsko aušros leidykloje išleistą Punsko apsinių krašto pakelių kryžių albumą. Tada man taip visą laiką sukėsi mintis, kad galima būtų tuos kryžius kažkaip sukaupti ir padaryti tokį parodą kažkokią, gal į sektuvus paskum. Apie knygą taip iš pradžių tai ir nedrįsau galvoti, nes aišku, tam reikia didesnių lėšų. Ir ką aš sumaniau? Kadangi vienam žmogui toks darbas padaryti praktiškai neįmanomas,
Nes, nu, jeigu pažįstėtų, kur gyveni, tą Punską, dar aplinkinius Oškinius, Šlynakiemį.